Į Lietuvą veržėsi šilto oro banga. Naktį visoje šalyje lis, vietomis tvyros rūkas. Pietvakarių vėjo gūsiai iki 17 metrų per sekundę. Numatoma 1-6 laipsniai šilumos. Rytoj dieną daugiausia bus apniukę, palis. Pragiedrulių rasis pietrytiniuose rajonuose, nuo Vilniaus iki Druskininkų. Vėjas pietų pietvakarių 8-13 metrų per sekundę. Oro temperatūra nuo 5 iki 10, Dzūkijoje iki 13 laipsnių šilumos. Palis ir trečiadienį, ketvirtadienį, neslops vakarinių krypčių vėjai. Naktimis temperatūra dažniausiai neigiama, dienomis 3-8 laipsniai šilumos. Nuo penktadienio bus sausiau ir dienomis ir naktimis vyraus teigiama temperatūra.